Tai žinai, Mariukai, mes vat, su mama pagalvojom apie tave, nu, apie tavo ateitį. Esi ką nors girdėjęs apie rizikos draudimą? Čia supranti, toksai amžinas verslas yra, žinai. Tokiais laikais gyvenom, pas mažoriniai, žinai, visur. Rizikos visur reikia draudimo, žinai. Mūsų mokyklos laidai linkiu vieno. Būkite medžiotojai, o ne aukos. Mariau, kino čia sodyba? Nežinau. Viskas. Baigas šitas etapas. Tu gali patikėti. Hebra, o čia tikrai niekas negyvena, nes privaryta tiek, kad vos pro lentą stelpa. Aš galvoju, Mariukai, kad reikia paversti nelaimę laimę. Čia viskas paprasta, supranti? Kas tarp mūsų bus toliau? Nes aš manau, kad kažkas mezgasi.